Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje saugomi ir žymiosios Riomerių giminės dailininko Alfredo Riomerio darbai. Alfredo Riomerio piešinių albume galime išvysti tiek Vilniaus architektūrą, tiek lietuvių tautodailę, Lietuvos peizažus ir net linksmuosius piešinius bei karikatūras. Alfredo Riomerio darbai, įamžinant Lietuvos peizažus ir ypač Lietuvos tautodailę, svarbus 19 amžiaus antroje pusėje, kuomet po 1863 sukilimo buvo ypač suvaržyta nacionalinė kultūra. Būtent pavienių žmonių, dailininkų, tokių kaip Alfredas Riomeris darbai, leido išsaugoti ilgam lietuvišką kūrybą. Nuo 8 ryto piešiu žydų kiemeliuose, labai charakteringose ir mažai žinomose vietose. Po pietų ten taip pat tapau. Iš visų pusių mane apsupa žydai. Jų manimo esu pavesta darbą atliekantis inžinierius arba valdininkas, tad jie negali patikėti, jog aš, laisvo valia savo malonumui dirbantis dailininkas, iš meilės gimtajam miestui fiksuojantis vietas, kurios bėgant laikui praras savitumą dėl žmonių, nesaugančių palikimo kaltės. Beveik nebuvo vakaro, kad draugiško pokalbio metu Alfredas nebūtų į rankas paėmęs pieštuko ir nenupiešęs kurio nors iš esančiųjų tikslaus atvaizdo arba kokios nors situacijos, ar bent jau taiklios, samojingos, tačiau ne vieno niekada neįžeidžiančios karikatūros. Ypač domina ir piešinys, kuriame užfiksuota ir šių rūmų šeimininkė Klementina Potockytė Tiškevičienė.